Labas vakaras ir sveiki visi mylintys krepšiniai. Mes esame Panevėžio Cido arenoje. Galima atrasti nemažai skylių, ypatingai prieš pripažintus snaiperius. O čia praleistas palei galinę liniją kirtęs Benas Medžinas pasinaudoja pagundą. Diksas kabino kamuolį ore Ovidijui Galdikui. Pražanga puolime yra klaida protokole, taigi minus vienas balas. Bestas kabino kamuolį ore Ovidijui Galdikui. Gurkšnis šviežio oro. Vėl Galdikas ir dar vienas jo dėjimas iš viršaus, trečiasis pirmojo ketvirčio metu, ką tik mesta dvitaškį. Šulskis, arčiau krepšio du taškai ir pražanga, kas ne vienas LKL komentatorius. Čepukaitis galų gale atranda save varžovų baudos aikštelėje. Šulskis, Čepukaičio dėjimas iš viršaus. Na. Aronas Bestas perima kamuolį, perdamas Valdui Vasiliui ir dar vienas dėjimas iš viršaus. Vėl priima Bičkauskis, arčiau krepšio. Puikiai atmeta kamuolį Vytui Šulskiui, vertinę situaciją, jog ten pačiam atakuoti nebuvo kaip. O Vaidas Čepukaitis pelno du taškus su pražanga. Jį Viljamsui, Lorenzo Viljamsas pamatęs Bičkauskį arti iš toli netakuoja, o tą daro dar Jusas Lagrinovskis. Na. Pikenrolas su Čepukaičiu nepavyksta, iš toli meta ir pataiko Džemaras Diksas. Tris kartus metė, visus tris kartus prametė. Vytas Šulskis. Benas Medžinas, reikia atrasti lyderį Lietkabelio komandoje antroje pirmojo kėlinio dalyje. Oi, kaip neįsirenka. 52-55. Diksas. Ho-ho! Gytis Rutavičius. Plius. Leonavičius, arčiau krepšio. Taškus visiškai laisvas. Leonavičius perima kamuolį. Jo dvi žingsnis, du taškai ir pražanga. Gytis Rutavičius. Šiaulių komanda nusileisdavo visiems oponentams. Meta į krepšį, tačiau metimas netikslus. Leonavičius su Lukauskiu, arčiau krepšio Lukauskis, du taškai. Lomų taškų kraičių. Tačiau reikia ir toliau dirbti gynyboje. Simas Galdikas prieš Vaidą Čepukaitį. Lorenzo Viljamsas vėl drąsiai šauna iš toli ir pataiko. Sirgaliai jau stojas iš savo tribūnų vietų. Viljamsas, trys taškai! Varpo krepšį kaip tik nori. Šiandien Juventus komanda nepasinaudoja progą pakilti iki penktosios turnyro lentelės vietos.